Tá. A tua negra aqui, ó. Ó. Tá. Negra. Até bus bambels. Alô. Ka? Kas? Boba, lėlausia, trūb. Nu, ir atiduosim tą trūbą. A gerai? Gerai. Mums ir tau gerai. Ir tau bus gerai. Nu, gaus štangą. Gaus štangą. A štangą ir taip pasiims. Kai? Bambalius. A per, mušit mums. Mums? O tai kaip pasiimsit štangą? Ką aš galiu pensininkas padaryti? Tu blėt šalį manis nefilmuo. Su jaunais vyrai. Ar jau pensininkas esu? Blėt debilus mani filmuoji. Tarybinis pensininkas esu. Da derbė. A tu esi neįti tu Lukoil, bambaliuk, ai kretink suoji. Kret... Lukoil, čarčio? Ką mėgsta tą bambaliuką, viniuk? Viskas kainuoja. Viskas. Viskas esi pripjaustyti tų po 5 centimetrų. No, moko. Nora, ti mu što? Nes neosumokėjus. Gerai. Tik svarbu, kad... Jo, reik, čia subokėt pinigus. Trokim. Trokim. Nutrauk lauk, joptu laimą, ateik galia. Gražiu vyru, paėsit. Nutrauk lauk. Pavaryk taip, pakelį taip. Pavaryką, tu tyri šiuo ko? Pakelį, ką iškelį. Nu, pabaruot taip, a iškelį. Ką? Nu, ta štanga. Su dviem rankom. Nu, virš galvos. Virš galvos. Dešta. Taip, vien, vau. Dėkui, vyrai. Nu, iškelk taip vien kart, skik, valio. Dėkui, vyrai, sakyk. Nu, čia dėkui. Ne, su dviem rankom taip. Su dviem rankom, dėkui, vyrai. Kaip štangistai. Arba su vien, vau. Vau, si dėkui, vyrai. Skik, valio. Valio. Sudeginis, kas buvo? Kokia masinė? Aš jau tokuojais. Nu, tai nebandau pakeikti. Gal aš perreikšę šaunį? Kur varai dabar? Kur man? Kur gražu. Kai tave, šiai gražu. Kavuotis. Kavuotis. Lėmės. Stipriosi. Jėdės mums. Atsau!